Alytuje apsistojusių ukrainiečių šeimoms jaunimo centre pristatytos neformalios veiklos, į kurias kviečiami vaikai iš Ukrainos. Iš tikrųjų, šiandien matot, kad pirmas toksai informacinis šeimų susirinkimo renginys jaunimo centre. Tai labai iš tiesų graži iniciatyva. Ir žinoma, lygiai grečiai dirbame ir su pabėgėlių centru, registracijos centru, kur srautai tikrai neslūksta. Tačiau, kadangi ukrainiečių jau lieka ir Alytuje, ir kaip matote, gausiai yra šeimos gausios, kuriams reikalinga, vaikams reikia eiti į mokyklą, į darželį, reikalinga ir neformali jau veikla, socialinė pagalba, taip pat įdarbinimas, tai pradedame Alytuje jau ir kitą etapą, būtent ta šeimas, kurios jau apsistojo Alytuje, na, jas kaip įmanoma integruoti į miesto gyvenimą, kadangi, na, Dievas žino, kiek ilgai ši situacija truks ir kaip ilgai tos šeimos gyvens Alytuje. Tai jie, kaip ir visi žmonės, na, jiems reikia paslaugų paketo. Alytaus jaunimo centro muzikos ir dailės mokyklų, Alytaus sporto rekreacijos centro atstovai vaikus pakvietė lankyti jų įstaigose veikiančius būrelius, užsiėmimus. Planuojama, jog neformalaus švietimo veiklos ukrainiečiams bus nemokamos. Šio mėnesio pabaigoje miesto taryboje bus svarstomas sprendimo projektas būtent dėl šio socialinio paketo ir dėl neformalaus ugdymo paslaugų teikimo pabėgėliams nuo karo Ukrainoje. Tai aš tikrai viliuosi, kad bus priimtas teigiamas sprendimas ir iki mokslo metų pabaigos arba konkrečiai iki rugpjūčio 31 dienos taip yra siūloma, kad šios paslaugos, tai yra bendro ugdymo, iki mokyklinio ugdymo ir neformalaus ugdymo paslaugos ukrainiečių vaikams ir suaugusiesiems nieko nekainuotų. Alytuje apsistoję ukrainiečiai džiaugiasi, jog jų vaikai dėl karo nežinia, kiek laiko negalėsiantys grįžti į namus, Lietuvoje turi galimybę mokytis mokykloje, lankyti darželius, bei galės užsiimti ir mėgstamomis veiklomis. Aš esu labai laiminga, mus labai gerai čia priėmė. Mūsų vaikams atverta daug galimybių, jie gali tęsti veiklas, kuriomis užsiminėjo namuose, lankyti muzikos pamokas. Vakar jau apsilankėme baseine. Trečia diena, kaip jau lankome mokyklą, viskas mums labai patinka, viskas labai gerai ir tikiu, kad viskas bus gerai. Tai tokia nuostabi galimybė, tiek variantų, tiek pasiūlymų. Noriu, kad užsiimtų plaukimu, daile ir muzika. Visi būreliai atviri ir visi priima. Labai ačiū, žmonės, visi tokie geri, puikūs. Užsiregistruosiu plaukimui, dailės pamokoms, piešiu. Labai puiku, mes jau dviem galimybėm naudojamės, lankom vaikų darželį, antrą dieną einam į mokyklą, įsiliejam pamažu į kolektyvą. Dabar norim pasidomėti sporto veiklomis. Vaikai mėgsta sportuoti. Norim pabandyti ir muzikos mokyklą. Iš tikrųjų, norisi maksimaliai užimti vaikus, kad būtų tik geros mintys. Čia labai gražu, visi labai geri, stengiasi padėti. Mokykloje rašo atvirukus su linkėjimais, paneša kuprinę, visai padeda. Neformalias veiklas siūlančiame Alytaus jaunimo centre vaikai gali lankyti daugiau nei 10 įvairių būrelių. Pasak įstaigos direktorės Jūratės Treigienės, siūlomos veiklos populiarios alytiškių vaikų tarpe, tačiau nuo šiol laukiami ir ukrainiečių vaikai. Iššūkiai žinoma yra, todėl kad mūsų įstaiga pakankamai yra populiari mūsų miesto vaikų tarpe ir tikrai, kaip šiandien vedėjo kalboje girdėjom, kad tikrai mokyklos neguminės, bet ten, kur yra grupiniai užsiėmimai, tai sakykime, na, tikrai rasime vietos priimti vienai ir kitai veiklai. Bet labai noriu pasidžiaugti kolegų dailės mokyklos, muzikos, sporto, rekreacijos centro, na, tokiu sutelktumu, kur iš tikrųjų šiandieną mes kartu sutarėme, kad, na, visa informacija, visas poreikis atkeliauja pas mus ir mes tais vaikais tiesiog dalinamės, na, pagal kiekvieno galimybės.
Nuo šiol Alytaus jaunimo centras bus ir neformalaus bendravimo erdvė ukrainiečių šeimoms, kurios minėtame centre galės susitikti kiekvieną penktadienį.